Labas rytas. Nauja diena. Geresnė diena. Ką tobulas miegamasis, iš tikrųjų reikia lovą pasikloti, bet vėliau. Spėkit, ką reikia dabar padaryti. Taip, prasibirti savo kavos. Radau savo mėgstamiausią vietą. Šitas kampas. Ne lova, ne ta sofka svetainiai. O čia tiesiog ant žemės. O. Rytinė kavytė. Vakar truputį sustresavau. Tikrai. Vakare apie 12, pusė 12, kiek ten buvo, neprisimenu. Atsikėliau į tualetą. Nu ir tikrai taip skaudėja kelią. Nu, dabar ryškiai. Tai visą laiką pirmiausia tuos neigiamas emocijas, tada visas tuos fantazijas pradeda suktis galvoj, o dieve, dar visa pavargus iš po dienos. Tai galvoju, ne. Reikia nesiklausyti, ką ten tas avilys šnek mano galvoj. Tai šiandien atsikėliau. Geriau, tikrai geriau. Ir po mankštos, po meditacijos vėl pradėjau įtraukti kvėpavimo pratimus. Reik visą laiką turėti tą tokią rutiną. Reik, na, va, nesvarbu. Gerai, reik pasimėgauti kavytę. Up. Pusrytis. Čia yra roti duonelė su sūriu. Nu ką, toliau šaldau savo koją. Miau. Guzips. O. Na ką, po visų rutinų prasideda darbai ir va, prašau. Mano ofisiukas. Neblogai, ne? Aš ir tą patį sakau. Kaip gaila, iš tikrųjų reikia palikti savo ofisą ir pirmiausia keliauti iki dviračių meistrą. Reikia truputį apremontuoti mano draugelį. Iš tikrųjų, jam reikia spa. Nors iš tikrųjų nelabai noriu minti. Kažkaip baisu čia patajoj dabar, bet nieko, gal iš pačio ryto tie visi apsirūkę dar mieguos ir nenudauš manęs dar kartelį. Aha. Vai, kaip man patinka čia tiek veidrodžių, galiu į save spoksuoti ir spoksuoti. Gerai, važiuojam. Iš garažo pasiemu savo muriziuką. Oi, kaip jiem reik šlangas ir vandens. Na va, žolyti ant kiekvieną kampą. Smokeweed, ganja shop. Gerai, keliuks jaučias visai neblogai. Alkūnė biški peršt, bet manau po poras dienų, kai vėl pradėsiu minti, viskas bus gerai. Yra toks jau pristatyti servisui, bet spėjau nelabai ten ką ir padarys, nes
neturi detalių, reikia ten tos stebulės ar kažkuo ir nežinau, ar pavyks rasti. Tai mes su Edvinu dabar keliaujam pavalgyti pietų, atsiveži. Taip, čia vakar irgi buvom, tik tai viduj, dabar laukė sėdėsim. Čia tokia, prie pat jūros. Nerealiai atrodo viskas. O, dabar pavalgėm ir eisim toliau. Persivalgėm. Šaunu. Vos painu, vos kukuoju. Gerai, man nebereik dirbti, kaip džiaugus, kad kamera ne mano rankose. Aš sudivaliauju. Dažniausiai, jeigu kiti užsieniečiai paėm kamerą, tai ką jie ten dažniausiai savo kalba kažką pasakojo. Čia va lietuvis, visa auditorija supras apie ką. Monika, priverčiau filmuot. Grįžtu į kambariuką iš po komas. Nu jau taip prisivalgiau. Ten tas stalas lūžo nuo įvairiausių patiekalų ir atrodo, ta valgai skanu ir ta valgai skanu ir noris dar, bet jau nebetelp. Tai reikia iš tikrųjų palsėti. Bet keliausiu darbuotis. Nes čia buvo irgi biški toks etapas, kai mažiau galėjau prisėsti prie kompiuterė, o dabar reikia irgi biškį naudotis progą. Ir va, nuostabioji panorama. Upa, namai namučiai. Iš tikrųjų dar reikia ir išsiskalbti. Iškiai apsitvarkyti, persiorganizuoti daiktus. Viską išmėčiau, kad tik išmėčiau. Gerai, vis lakstau po tą pataiją. Keliauju iki prekybcentrą. Man reik akinių. Ir man dabar te reik sužinoti, ar pavyktų padaryti tikrai tokius specifinius stiklus per vieną dieną ir kiek kainuotų. Tai dabar važiuoju iki centriuką ir žiūrėsiu. Tai dabar įsigysiu rėmelį. Ir po to nunešiu tą rėmelį į kitą parduotuvę, kad padarytų stiklus ir išsiųstų į Bankoką. Tai tikiuosi, kad visas šitas planas paeis. Na va, radau akinukus už 93 eurus. Labai panašus į maniškius. Taip, nesinorėjo išlaidauti, bet dabar tenk. Dabar pamiršau, kur buvo ta kita parduotuvė, kur norėjau pasidaryti stiklus. Nu ką, pasiklydau. Tai va, banko sąskaita palengvėja 231 eurų, bet be galo reikalinga investicija, nori, nenori. Netgi su tema, kol apsidirbau. Na va, mano nauja kenukai, tik tai stiklai, kaip ir minėjau, pareis į Bankoką. Tai turėsiu nueiti į vieną iš parduotuvių ir dar tuos stiklus turėsiu įdėti. Iš
tikrųjų labai džiaugiuosi šią dieną, nes taip reikėjo akinių ir galvoju, kiek man dabar reikės dienų praleisti Bankoke, o ne, o ne. Ir viskas taip gražiai susidėlioja ir labai džiugu dėl kelio. Nu, mėlynė yra. Alkūnė peršt, bet irgi tikrai nėra kažkokių didesnių pažeidimų. Na, aišku, gal čia senatvėje atsilieps, bet tam kartui, tai tikrai, va, netgi tarpu būnant tam prekybcentriai, tokia ristelė savo bėgu ir nejaučiau skausmą. Tai, valio. Pat. Vat kaip atrodys. Iš tikrųjų, galėjau pasilikti seną rėmelį, bet irgi labai toks jau apsidaužęs visas, tai, nu, bus proga atsinaujinti. Atrodo, kokybė visai nieka, toks rimtesnis plastiks. Taip, mano akis padėkos, kai gaus naujus stiklus, nes tie seniai yra tokie apsibraižę, gadinu regą. Na ir dabar ruošiuos keliauti pas Edviną ir jo draugę į svečius. Ui! Darbai baigti. Aš šiandien kaip užsukta. Pirmyn atgal, pirmyn atgal. Monika pas mus svečiuose. Bandau susipažinti. Su kokį? Ir brownie, brownie pavydi, mergaitė. Tu žiūrėk atsargiai, nes jinai gali pavydėti. Nu, susidraugausim šį vakarą. Brownie. Tai kokias tas katas gražias. Bet čia ir brolis, ir sesuo. Iš akių matos. Jo, turėtų būti. Viens prie vieno. Gerai. Tai Edvins atsiveži manęs apžiūrėti vietinių įdomybių. Thank you.
iš tikrųjų visą laiką alkoholį vartuoju pagal savo galimybių ribas ir šiandien taip pat elgiaus atsakingai. Tai vis tiek reikėjo pabandyti tą tikrą tailandietišką Pataja miestą kultūrą. Tai jo, perėjau per kelius klubus, kur visiškai nuogas moterytės šok, merginas, galbūt netgi nepilnametės. Po to į transvestitų klubą užėjau. Esu dar vis nustebus. Gerąją prasme. Pamatyti tai, ko nesu mačius prieš tai. Gerai, mėlyji. Keliauju į dušą, į lovą. Tikrai daugiau nepetauškiu. Labanakt.